Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Aš maža žvaigždutė danguje norėčiau, kad visi žmonės žiūrėdami į mane sugalvotų savo svajonę ir jinai išsipildytų. Jūsų namuose radio laida Vakaro žvaigždelė. Kloja žemę lapų šilkas, į kapus kelelis pulkas. Ten palaidota motulė, ten tėvelis tyliai guli. Labas vakaras, mėly bičiuliai. Šiandien laidoje išgirsite, ką vaikai masto apie vėlines, apie mirtį, ką galvoja apie laidotuvės. Ar reikia vaikams dalyvauti artimųjų laidotuvėse? Aš vakaro žvaigždelį lankiausi Vilniaus Žėručio pradinėje mokykloje, antroje B klasėje. Pasiklausykite, ką galvoja vaikai. Vėlinės tai yra mirusi pagerbimo diena. Mirusi paminėjimo diena. Ir reikia būtinai važiuoti į kapines ir tvarkyti kapus. Vėlinės yra kilusios nuo žodžio vėlė, nes anksčiau sielą vadindavo vėlę. O jūs pasakykit, kodėl aš matau žvakę uždėti? Gal, kad pažiūrėti, kur vėjas pučia. Kur vėjas pučia? Vėlinis ir vėjas panašų žodžiai, bet visiškai neįdomu, kur jis pučia. Pagerbtume mirusius. Nežadu aš čia gerbti mirusius, tikrai ne. Juste. Kad šviesa tiem, kurie jau pateko į Dievo karalystę. Todėl, kad šitą žvakę jam duoda ženklą. Ženklas mirusiems. Pasirodo, mes gyvieji galim duoti ženklus mirusiems. Ir būtent švieselį, būtent žvakė švieselį, jungtis yra su mirusiųjų karalystė, ar ne? Mes lyg tai tamsą praskleidžiam. Ar ne? Mokta, ta žvakė klausydaga taip kaip antena tokia, taip kaip ryšys. Ar vaikučiams reikia dalyvauti laidotuvėse mirusių giminaičių ar nereikia? Kodėl šitaip noriu pakalbėti su jumis? Todėl, kad yra šeimų, dabar jau atsiranda tokių šeimų, kad kai miršta senelis ar močiutė, tėvai nutarė, kad vaikučiui nereikia sakyti ir vaikučio nereikia vežtis į laidotuvės. Jūsų kokia nuomonė? Ar jūs reikia paslėpti nuo laidotuvių, ar jūs reikia vestis į laidotuvės? Pasakykite. Nes jeigu nesves ir nuslėps, kad kažkas mirė, tai kitą kartą, kaip jie gal norės pamatyti savo senelius, jam vėl reikės meluoti ir negalės, na, kaip užaugs jie, negalės laidoti savo artimųjų, nes jie net nežinos, kas tai yra mirtis. Todėl, kad jeigu nenuvesi žmogaus į laidotuves, tai tas, kuris pagimdys vaiką ir jo neleis į laidotuves, paskui tas, kuris pagimdys tą, irgi neleis į laidotuves ir išeis košį. Širdelė tik tuk, tuk širdelė dėl manęs. Būk širdelė tik būk, būk širdelė dėl manęs. Tuk širdelė tuk tuk, tuk širdelė dėl manęs. Būk širdelė tik būk, būk širdelė dėl manęs. Širdelė dėl manęs, būk širdelė tik
labai buvau maža ir labai labai bijodavau. Numiršta kaimynas. Nueinam, palaidojam, pagerbiam. O paskui jau tokia baimė suima. Ir tai gatvė eiti, ir pro tą namą eiti. Ir pasisakiau mamytei vieną kartą. Tai mamytė sakė, kai tik tai pradedi bijoti mirties arba mirusio, tai reikia sukalbėti amžiną atilsį ir visa baimė dingsta. Žinokit, tikra tiesa. Ir dabar, kai mane pasuima baimė kokia nors surišta su kapais, su mirusiais, tik amžiną atilsį sukalbė, visos baimės dingsta. Va kaip gerai. Bet vaikučiai nuo senų senovės Lietuvoje turėjo pareigas atėję į kapus. Surasti mažo vaikelio apleistą kapą. Prie mano senelio kapo yra apleistas kapas mažo vaiko. Kai būna nestvarkyta, tai mes piktžolės įstumėm. Ten uždegam žvakutės, jeigu būna jau. Mūsų močiutės prosinėlės palaidotos ir ten yra gal trys prie jų vaikeliai tokie maži palaidoti. Ir mes jas visada tvarkom, nes jeigu jų netvarkysi, taigi vis tiek negi tau geriau pasidarys. Mano senelis buvo archeologas, man atrodo. Ir kai buvo karas, jį išvežė į Sibirą, paskui jis grįžo į Lietuvą ir ten numerė 90 metų. Aš turėjau senelį Romą ir senelį Algį, bet kai aš buvau jau gimęs, jie jau buvo mirę. Mano prosenelis tai buvo labai geras ir jisai vieną kartą, kai buvo apalpęs, jisai matė Dievo karalystę. Labai graži, kur aukso ovaliai auga, kur angelai skraido. Mano senelio mama ir šeima jo išvežė į Sibirą, bet jis su savo broliu pasislėpė spintoje ir liko. Man močiutė sakė, kad tie, kurie mirė, gyvi tik tai Dievo karalystė, o jau žemėje nieko jau nebegali padaryti. Mano senelis turėjo brolį ir aš važiavau į jo laidotuves praeitais metais. Mes buvom mūsų močiutės brolio laidotuvėse. Ajo. Močiutės laidotuvėse. Aš manau, kad į senelės ir senelio laidotuvės reikia eiti. Nes jie yra mūsų artimieji. Todėl, kad nebūtų liūdni, kad niekas jų neplanko. Todėl einam, kad jie mus mylėjo ir mes juos mylėjom. Ir labai gerai yra. Mano senelė mums viską leisdavo. Buvo labai gera. Mums senelė pirkdavo daug saldumynų. Vaikai, jūs klausotės laidos Vakaro žvaigždelė. Vakarėlis, kai ateina ir akelis merkiasi, šypsosi tau pasakėlė, į duris jau beldžiasi. Tuk, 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 tuk. Labas vakaras, aš esu Pasaka. Mielas radijo bičiuli, kviečiu pasiklausyti ištraukos iš Moriso Meterlinko pjesės pasakos Žydroji paukštė. Sykį fėja padovanojo berniukui žalią kepurę su stebuklingu deimantu. Šis deimantas turėtų padėti berniukui pagauti žydrąją paukštę. Tik ji gali išgydyti fėjos sergančią anūkę. Brolis drauge su savo sesute sutinka keliauti ir surasti žydrąją paukštę. Vaikas užsidėjo kepurę ant galvos ir pasuko deimantą vieną kartą, antrą. Ir štai brolis su sesute atsidūrė prie seno ąžuolo. Ant jo lentelė su užrašu atminimų šalis. Ąžuolą gaubė tirštas rūkas. Š-
štai medis. Čia kažkas parašyta. Neįžiūriu gerai. Pala, pala. Pasistosiu aukščiau. O taigi taip ir yra. Užrašyta atminimų šalis. Kino čia prasideda? Taip, antai rodiklė. Gerai, o kur senelis su senelė? Jie tenai, už to tiršto rūko. Tuoj pamatysim. Tik kad nieko nesimato. Aš savo rankų ir kojų nematau. Man šalta, nebenoriu daugiau keliauti, noriu namo. Ai, nebeverkšlenk tu visą laiką. Kaip tau negėda, tokia didelė mergaitė. Žiūrėk, rūkas jau kyla. Tuoj pamatysim, kas už jo yra. Jau matau, matau. Senelių trobelę matau. Jie apaugusi vijokliais. Durys ir langai atidaryti. Žydi gėlės ant palangių. O senelis su senelė ant suolelio miega. Taip tikrai, tai jie. Bet dar palūkėkim. Dar nežinia, ar jie gali judėti. Dar pastovėkime už medžio. Man tai rodos, kad mūsų anūkai ateis šiandien mūsų aplankyti. Jie matyt galvoja apie mus, nes aš irgi kažką jaučiu. O kojomis nelyginant skruzdėlytės laksto. Jie turėtų būti čia visai arti, nes mano džiaugsmo ašaros akis kutena. Ne, ne. Jie dar toli. Aš jaučiuosi dar silpnas. Sakau tau, kad jie čia pat. Man grįžo jėgos visiškai. O štai ir mes. Mes jau čia. Seneli, senelė. Mes jau čia. Šitai tau. Tu matai. O ką aš sakiau? Aš buvau tikras, kad jie ateis šiandien. Mano nukėliai, kaip užaugote. Tiltėlį, koks tu didelis, koks stiprus. Taip, taip, aš labai stiprus. O mano nukėlė mitylė, na tik pažiūrėkite, koks plaukų gražumas, koks akių gražumas ir kaip skaniai kvepia nuo tavęs. Man kasytės mamytė supylė. Dar pasibučiuokim. Mua, mua. Sėskitės man ant kelių, abu. O man kaip, ne vieno? Ne, ne, pas mane pirma. Senelė, tau ant kelių vėliau atsisėsime. Na, kaip laikosi jūsų tėtė, mama? Labai gerai, senelė. Jie miegojo, kai mes išėjom. Bet kokie jūs gražus, kokie švarus. Tai mamytė turbūt taip išprausė. Ir tavo kojinės nekiauros. Kitados aš jas adydavau. Ko neteinat pas mus dažniau? Juk tai šitiek džiaugsmų mums. Mėnesių mėnesiais neprisimenate mūsų. O mes vis vieni ir vieni. O mes čia vis laukiam ir laukiam, kad kas nors iš gyvųjų atsilankytų. Jie taip retai ateina. Beje, kada paskutinį kartą čionai lankėtis? Vėlinių dieną, kai bažnyčiai varpai skambino. Vėlinių dieną? Ne, nebuvome niekur išėję. Mes turėjome slogą. Ir sėdėjome namie. Bet ar jūs galvojate apie mus? Na, taip. Matai, kiekvieną sykį, kai jūs apie mus pagalvojate, mes atsibundam ir pamatom jūs. Kai jūs apie mus pagalvojate, mes atsibundam ir pamatom jūs. Kaip, ne jau pakanka tik pagalvoti? Na taip, tu juk pats žinai. Ne, nežinau. Seneli, keista ten pas juos. Jie nieko dar nežino, ne jo ir mokyklose nieko nepamoko. Tas pats kaip ir mūsų laikais. Gyvėji juk nieko neišmano apie šičią. Seneli, senelė, ar jūs miegat ir miegat visą laiką?
taip. Gerokai pamiegam, kol sulaukiam, kad kas iš gyvųjų mus prisimena ir pabudina. O žinotum, gera pamiegoti gyvenimą nugyvenus, tačiau vis tiek malonu retkarčiais nubusti. Ar jums gera čionai? Taip, nebloga. Va jeigu dar pasimelstumėte. Tėtė sako, kad melstis nereikia. Reikia? Kaip nereikia? Melstis tai reiškia atsiminti. Taigi, viskas eitų puikiai, jei tik jūs dažniau mus atsimintumėte ir aplankytumėte. Senelė, o tu netiek nepasikeitęs. Visai nepasikeitęs. Ir senelė nepasikeitusi nemažai, tik jūs esate pagražėję. Na kągi, skūstis negalime. Gera mums čia. Nesenstame. O jūs tik augat už kits kito. Antai ant durų staktos tebėra užbrėžta, kokio didumo buvot, kai paskutinį kartą matavotis. Vėlinių dieną. Na, stok tiesiai. O, per 4 pirštus paaugęs. O, ir mitylė per 4,5. Ak, tu žiogė, tik tempėtės ir vienas ir kitas. Taip, senelė, mes augame. Jūsų namelėje viskas tebėra kur buvę, tik tai viskas pagražėja. Va, laikrodis, kuriam aš nulaužiu ilgosios rodiklės viršūnę. O štai vaza, kuriai tu išdaužiai šoną. O štai stilė, kurią aš išgrėžiu, kai radau graštą. Pridarei tu čia eibių. O va slyva, į kurią vis lipdavai, kai tik aš nematydavau. Ir slyvas veda tokias pat raudonas. Tik tai dar gražesnės. O va, pamačiau tą patį strazdą narvelyje. Ar jis dar dėda? Matai, kas vyksta. Kai tik apie jį pagalvojai, jis pabudo ir pradėjo gėdoti. Taigi strazdas žydras. Gal čia ir yra žydroji paukštė, kurią aš privalau parnešti fejai. Strazdas žydras, kaip žydro stiklo rutuliukas. Senelė, padovanokite man tą strazdą, gerai? Tai jau reikės. Kaip tu manai, močiute? Žinoma. Kas mums iš jo? Žino tik tai miegoti ir nepagėda niekad. Kas čia per garsai? Nežinau. Panašu lyg laikrodis muštų. Negali būti. Jisgi niekad nemuša. Todėl ir nemuša, kad niekad nepagalvojam, kelinta dabar valanda. Dabar gal pagalvojot kuris? Taip, aš pagalvojau. Prašom pasakyti, kiek dabar laiko. Nežinau, aš atpratau skaičiuoti laiką. Mušė 8 kartus. Tai matyt bus 8 valandos. Mums jau metas, negalime pavėluoti sugrįžti. Pabūkite dar, nors kelias minutės. Taip retai matomės. Neliūdėk, senelė. Mes lankysimės dažniau. Lankykitės kasdien. Taip, mes lankysimės kuo dažniausiai. Vienintelis mūsų džiaugsmas. Tikra šventė mums, kai jūsų mintys mus aplanko. Kitokių pramogų mes neturim. Va, tavo narvelis. Tik aš negarantuoju. Paukštė gali ir išblukti. Sudie, seneli. Galvokite apie mus. Galvokite.
Sudie. Sudie. Sudie, vaikai. Sudie. Iki pasimatymo. Sudie. Sudie, sudie, sudie. Sudie. Sudie, vaikučiai. Sudie. Ir galvokite apie mus. Sudie, mano anukėliai. Iki pasimatymo. Sudie, brangiai. Ir melskitės, melskitės, juk melstis tai reiškia atsiminti. Girdėjote ištrauką iš Moriso Meterlinko pjesės pasakos Žydroji paukštė. Aš vakaro žvaigždėlį linkiu visiems, mažiems ir dideliems, prisiminti savo artimuosius, kurie jau iškeliavo anapilin. Žmonės nemiršta, tik kažkur išeina. O tokios mintys suteikia vilties, kad kada nors su jais susitiksime. Dėkoju jums, kad buvote šiandien drauge. Iki kito susitikimo. Sudie. Šviesų
Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.